Klaipėdos Neptūną, manau, šiauliams tikrai nepatiko. Čia Rokas Gustys. Prieš Lauryną Birutį ginasi labai aktyviai. Regimantas Miniotas iš toli. 19:30 praleistų taškų yra tikrai nemažai. Šioje rungtynių stadijoje Regimantas Miniotas. Guščikas be pražangos nustumė Vytenį Lipkevičių ir dar vieną kamuolį puolime griebė. Belarnas Velička. Geras perdavimas Miniotui, labai geras perdavimas ir 3 taškai. Miniotas iš krašto ir 75 namuose įveikė Kėdainių Nevėžio komandą. Pakankamai aktuali pergalė šiauliams. Visą, bet tesi. Ataka Prienų klubas. Miniotas, dar kartą iš toli Regimantas. Ir čia leidžia Valinskas eiti kairę. Bando uždaryti dešinę ranką. Sajaus geras tepautas. Miniotas. Taškai, kuriais priekyje prie nusibet. Kuliackas bando naudoti sūdio pranašumų prieš Dešilcą. Miniotas iš toli. Pusėje. Velička. Miniotas iš trijų taškų zonos. Ir dabar jau... Niekada nebuvo snaiperis, bet sezono pradžioje metė geriau. Sabeckis Miniotui. Ir... Žiai ir ženkliai susilpnėjusi Vilniaus ryto komanda, lyginant su ankstesniais sezonais, netgi lyginant ir su praėjusiu, o čia Regimantas Miniotas. Miniotas, Krišalų džiobė, antrasis jo bandymas, pataiko Regimantas. Kauskui, Juliui, pataikyti nepavyksta, Birutis pirmasis prie kamulio. Ir čia jau Regimantas Miniotas tikrai nebus sustabdytas. Iškeltus pirštus vėl ta pati išties gynyba, reiškia, jeigu tu nepataikai iš toli. Reikia bandyti žaisti va tokiu stiliumi, pražiūrėjo Džambola. Bet dabar akivaizdu. Centimetrų pranašumą turi CBet ir bando tai išnaudoti. Ilgesnė pozicinė ataka, dabar bandys sužaisti prieniškiai. Laisvas buvo Guščikas Miniotas. Kanostas Velička atiduoda kamuolį, bet kur priekyje yra Miniotas. Pasiseka CBet. Velička. Regimantas Miniotas ir vėl nelabai daug taškų, bet tai netrukdo tolti nuo varžovų. Miniotas po krepčių ir pagaliau. Ir senais laikais kažkada Prienai sąmoningai nesikviesdavo užsieniečio, kaip ir dar ankstesniais laikais tą darydavo Šiaulių. Kamuolys šiek tiek nuo rankos nusprūdo, gal šiek tiek ir šuolio pritrūko. Miniotas gražiai. Iš 11. Bet iš toli dar nepataikė nei kartą. Miniotas. Lukauskiui nepavyko pasižymėti. Mankauskas kol kas be taškų. Miniotas taip pat su nuliu. Arnas Bukevičius taip pat ryte dar kol kas turi nulį. Penketukas čia Lukas Uleckas. Varnas. Martynas Varnas. Šiandien tik du taškus yra surinkęs kol kas. O pirmieji. Ir antrąją rungtynių dalį. Trys taškai. Džiokas Lendylas šiandien. Yra pelnęs 8 taškus, rezultatyviausio žalgirėtis. Nuimtas kamuolys varžovo aikštės pusėje. Tiesa, prieniškiai taip pat. Tų kamuolių po varžovų krepšiais atkovoja, jų yra atkovoja. Gedimino Maceinos ant parketo, jis čia labai retas svečias, praktiškai Kinijos ambasadorius iš 23 bandymų. Ir Lukošiūno ketvirtas tritaškis ir tuo pačiu Karoliui Lukošiūnui tai yra rezultatyviausias. Kas greitai keičiasi. O Prienams buvo pavykę nuo 21 taško priartėti. Pažiūrė, neturėjo progos debiutuoti, debiutas dabar. Ir čia Regimantas Miniotas. Kuliackas. Miniotas po lenta prasprūsta ir dar... Pergalė ir... Ir įsitvirtins toje penktoje vietoje, šiandien beje Prienų komanda. Būna treneris. Ir dabar prieš šį 20 metį puolėją stumdosi Regimantas Miniotas. Taškais. Regimantas Miniotas. Geras perdavimas Čepukaičių ir Dulai. Miniotui ten prieš Evaldas Šaulys. Lieka, reikia pagalbos. Be abejo Šauliui ir ta pagalba ateina labai gudriai žaidžia. Įstiginamieji prie Čepukaičių lieka Keisį Riversas, bet Keisį Riversas gerai atitveria. Varžovo aukšto ūginė turėjo galimybės Miniotas atlikti perdavimą čia. 5 sekundės atakai. Miniotas.
Ir čia spėja išmesti šiaip netaip. Likusios atakai, tačiau viskas bet kokiu atveju baigėsi Nevėžio klaida. O Birutis su Miniotu čia atlieka vienas kitam. Miniuto idealus perdavimas Vaidui Čepukai. Tai yra tik antras Prienų puolime atkovotas kamuolys antroje rungtynių pusėje. O galimybių rinktis kamuolius po taip gali būti, bet dabar jau tas vaizdas dar stipresnis. Panašu, kad šiandien intriga Šiaulių. Tuo metu Kėdainiuose, Kėdainių Nevėžis antrojo kėlinio viduryje. Jojojojoj, čia Laurynė. Šiandien dėja Kevinas Hardy jau perėmęs du kamuolius, trūksta vieno iki...